Grįžkite į laikus, kuomet kūrėsi Kauno regiono upeivystės ir laivybos istorija. Atskleiskite upių svarbą ir reikšmę šiandieninę miesto identitetui. Keliauk kartu su tyrinėtoju, padėk jam atrasti paslėptus lobius, spręsti senovės paslaptis ir kovoti su tuometiniais Kauno priešais. Naujasis Hanzos kelias – tai kvapą gniaužinti kelionė laiku po Kauno istoriją ir kultūrą. Prisijunkite prie tyrinėtojo, siekdami atskleisti praeities paslaptis ir patirti miesto susikūrimą iš naujo.